Veikalas, kaip ir kiti veikalai, atrodytų, neturėtų būti per daug sudėtingas. Aš taip mąsčiau tuo metu, kai mane bandė šnekinti. Ir šnekino tikrai ne ministras, nelabai tokiu aukštu lygiu, bet pirmas šnekinimas buvo toksai labai švelniai, kuklus ir užliuliuojantis. Viena mano studentė, tuo metu doktorantė, lyg tarp kitko, va čia gerai būtų išverst, gal galima būtų, tokie pašnekesiai pleveno ore ir anksčiau. Ir kai garbus profesorius Švėdrys jau ne kartą ir prieš dešimtmetį, ir prieš porą dešimtmečių kalbėdavo taip irgi labai ramiai, labai neįpareigojančiai niekam, reikėtų išversti. Bet žinote, šiais laikais, kasgi atsisės, palikęs savo darbą su duonos kasneliu prie darbo, kurį dėtum į stalčių ir gal kada kam nors prireiks. Juo labiau, kad apie didįjį artilerijos meną, apie Kazimierą Staminavičių, mes visi viską žinojom ir žinom. Nors skaičiusiu jį, tai gal Sigitas tik tais ir buvo visoje Lietuvoje. Aš abejoju, kiek dar skaičiusiu originalo kalba, arba bent jau tais pirmaisiais vertimais. Taip kad darbo pradžia, tiksliau sakant, įžanga į darbo pradžią buvo tikrai maloni. Na, kaip visada, reikėtų kažką padaryti. Aišku, reikėtų. Na, gal jūs, nu, nežinau, nu, dabar čia ieškom, taip, nu, gal. Ir tuo viskas baigėsi, ramu. Praeina, aš nežinau, gal pusę metų ar daugiau. Aš ir užmiršau apie tą mūsų pokalbį. Sako, iš tikrųjų, galvojam leisti Kazimierą Staminavičių ir reikėtų išversti. Gal jūs sutiktumėt pabandyti vieną puslapį? Vieną puslapį, kodėlgi ne, atneša man tą vieną puslapį, išačiu įsineša ir vėl tylu ramu. Ir paskui staiga, taip, verčiam, viskas kaip ir gražu, prasideda nuo popieriukų, pasirašom, berods kovo 29 dieną 16 metais, 1916 metais, kovo 29 dieną, atrodo, kas čia, nu, popierius pasirašoma, vertimas, taip toliau. Kaip jis žiūri į popierius, išsigasti. Ir data baigimo yra numatyta birželio 15, 17 metų, birželio 15 dieną. Sako, ką čia, 300 puslapių juokas. Iš tikrųjų, 300 puslapių atrodytų, na, padalini, kiek ten tų dienų jie paskaičiavo. Ir pradedu darbą. Na, kaip ir vertimas. Na, galvokime, eilinis vertimas. Na, kas čia, visko bus, įvairių dalykų. Pavartai ten Staminavičiaus turinį. Visko yra, ir apie sviedinius, ir apie raketas, bet kažkaip prasideda labai keistai. Labai keistai prasideda nuo matematikos, nuo įvairiausių aritmetinių formulių, nuo šaknų traukimo, nuo kubo skaičiavimo. Ir aš pradžioje galvoju, na, reikėtų išversti, kaip sakoma, atsensum pagal prasme ir važiuoju. Kuo toliau važiuoju versdamas atsensum, tuo labiau buksuoju. Tuo labiau buksuoju, nes iš tikrųjų pradedu susimastyti, kodėl čia su ta lotynų kalba truputėlį kitaip negu koks nors Cezaris, ar Tacitas, ar Ciceronas, truputėlį kitaip. Ir nes tokia mintis buvo pirmiausia išverst tekstą, o paskui įžanga. Įžanga tik tais peržiūrėjau, gal, nu ką čia įžanga, žmogus skiria dėmesį, kas įrėmė, taip toliau. Kai dar kartą paskaitau įžangą, galvoju, reikia grįžti. Taip, kad teko grįžti, pirmas kelias buvo vedantis į akligatvį, nes žiūriu į vertimą ir jau matau ne Staminavičių, bet matau save. Dar kažkiek, ir kaip ten narcizui, labai gražu darosi veiklas, bet kiek čia paties Staminavičiaus.
nes Semenavičių skaityti ir originalo kalba, ir, sakysime, lietuvių kalba yra vargas, yra rimtas darbas, kadangi tai yra barokinis tekstas. Ir tada prasidėjo vėlgi mąstymas, kaip pasielgti. Jo labiau, kad buvo jau nutarta, jog leisime ir lotyniškai, ir lietuviškai. Vadinasi, ko gero, arčiau to filologinio adverbum vertimo, taip atrodė, kad turėtų būti dirbama ir reikėjo vėl viską nuo pradžių, žiūrinti kiekvieną raidę, ką palikti, ką jau sulietuvinti, nes buvo labai daug tokių niuansų. Tai yra žmogus eruditas, žmogus intelektualas ir žmogus kariškis. Dabar įsivaizduokite tris viename. Atrodytų, na, eruditas su intelektualu kaip ir sueitų, bet ką daryti su kariškiu? Ir dar jis rašo negimtąją kalbą. Rašo, kad ir puikiai, bet išmoktą kalbą. Ir ta kalba, vėlgi, kaip jis sako, nepakankama jam tiek, kad galima būtų viską išsakyti. Ir štai tie jo pasakymai truputėlį nusodino mane ant žemės, pajutau tuos akmenis, per kuriuos reikia eiti ir už kurių labai dažnai kliuvi. Taip, kad prasidėjo ne vertimas, bet vertimo, sakyčiau, toks klupinėjimas, kada atrodo, tu matai puslapį, matai tekstą, atrodo, gali skirti laiko tiek, jo labiau, kad nieks iš darbo neišleido. Ir pradedi versti, atrodo, va čia šitoje vietoje bus paprasta, lengva. Ir staiga kažkokia detalytė tave ima ir sustabdo. Ima ir sustabdo, ir dažnai netrumpam. Ir pradedi galvoti apie, ne apie šitą knygą, bet pradedi galvoti apie tokį dalyką. 19 amžiaus pabaiga. Pirmas Vatikano susirinkimas. Kaip juokiasi vieni iš kitų, ispanai iš vokiečių. Suprantat, dvasininkai dirba, kaip ir aš su tuo tekstu. Ir nu, nejučia kartais nori nusijuokti. Ir aš jutausi lygiai taip pat kaip tie dvasininkai. Ir kokį jie juokiasi vieni iš kitų. Atrodo viskas aišku. Deum verum, de deum vero. Tikras dievas iš tikro dievo. Bet kaip vokietis taria? Deum ferum, de deum fero. Tai žiaurus dievas iš žiauraus dievo. A jie atsako, gerai mūsų žiaurus, tai žiaurus. Bet jūsų nuolat geria. Kai žiūrėkite, pasakyta, kvivivit et regnat per omnie saikulę su klorum, kuris iš tikrųjų gyvena ir karaliauja per amžių amžius. O kaip ispanas tarė? Kvivivit et regnat per omnie saikulę su klorum, kuris geria, vivit. Nes ispanai neskiria V ir B. Tai štai aš pasijutau, kad aš esu tarsi tame pirmame Vatikano susirinkime, tarp tų dviejų plotmių. Kaip perteikti žmogų, kuris, kaip sakė gerbiamas direktorius, šitiek laiko laukė, kol bus išverstas. Aš tada puikiai supratau, kodėl jis laukė. Ir tik nesupratau, kodėl buvo parinktas aš tam laukimui užbaigti. Nes tiek ten visko yra. Aš sakyčiau, kad šitą veikalą bent gabalais turėtų duoti klasikiniai filologijoje studentams, kad jie nusileistų ant žemės, pajustų, iš kitos pusės pamatytų, kaip dirbta su ta lotynų kalba, kaip jie kurta, kaip jie taikyta, kaip ji vartota ir iš tikrųjų kaip ji skamba. Kaip jis skamba baroko laikais, ne tose mokyklinėse dramose, ar ten, sakysime, kokiuose nors lotiniškose epuose, bet šitokiam kariškio veikale, apie kurio kalba štai, ką jis pats pasako. Kad aš kariškis.
Neketinau rūpintis žodžiais. Jeigu šitai skaitys kareiviai, trokš tyrinėti dalyką. Ne žodžius. Nes kariui yra būdinga mažai kalbėti, daug padaryti. Savo ruoštų sunkiau suprantamo mokslo žmonės atleis mūsų pastangoms ir jeigu ką nors ras, kas netitiktų jos skonio, ramiai ištaisys bei išlygins ir paruoš antram leidimui, kas išlieka vienintelis vaistas klaidoms, kurias padarėme ar dėl mūsų silpnumo ar spaudos. Čia ir man buvo toks nuraminimas. Galbūt, kaip čia pasakyta, antram paruoš antram leidimui, gal antram vertimui, gal kas nors Lietuvoj imsis dar kartą versti, aš suprantu, kad tokių dalykų gali būti. Ir kasgi pirmiausia užgriuvo? Tos aritmetinės, matematinės formulės, tos kubinės šaknys, tie visi apskaičiavimai dar nebuvo pats baisiausias dalykas. Žinoma, buvo daugybė skaitmenų įvardyjimo, kaip paprastai bendraujant su aukštai žmonėmis, sako, tai konsultantai galėjo padėti, taip yra nurodyti du konsultantai, bet su konsultantais buvo taip, jeigu ko nors paklausi, sako, o kaip būtų lietuviškai? Jeigu jau aš pasakysiu lietuviškai, man jau ir konsultacijos kaip ir nereikia. Tai štai tas visas dalykas buvo užkritęs tokiu svoriu, kada turi nuspręsti, kad būtent taip ir tau laiko nėra ilgai blaškytis, kad būtent taip pateikti. Ir iš tikrųjų, na, kaip pats dirbi, atrodo, eini teisingu keliu. Iš šalies visada atrodo geriau, kiek jis yra teisingas. Nes, pavyzdžiui, sakysime, kad ir toks dalykas, kaip Seminavičius kalba apie skolinių įvedimą. Tiksliau sakant, nacionalinės kalbos elementų įvedimą į patį tekstą. Ir jis labai gražiai tai pasako. Kad nors ir įterpiame dažnai tuos svetimus, dargi barbariškus, tai yra tuos tautinius, nacionalinius žodžius, bet tai padaryta dėl to, jog neužtenka lotyniškų, kuriais išreikštume viską, ką norime. Atrodo, viskas paprasta. Taip, jis pateikia pavyzdžius iš nacionalinių kalbų, iš įvairiausių sričių, žinoma. Tačiau jis nueina dar toliau. Jis lotinizuoja dalį nacionalinių žodžių. Dalį tų jau, sakytumėm, dabartinių kalbų žodžių. Kaip išlaviruoti tokioje situacijoje, kada yra lotiniškas tekstas, kada yra lotinizuoti tie žodžiai ir kada jie yra pateikiami jau ta įprasta dabartinė vartosena. Bandžiau šitoje vietoje, kaip matote, daugybė terminų, tai yra belgų skiščių pavadinimai, gal taip būtų ryškiau pamatyti. Bandžiau vėlgi eiti paties Seminavičiaus keliu. Kaip jis pateikė? Perteikti visą tai lietuviškai. Kadangi jis irgi žaidžia formomis, kai kurias palieka tokias pačias, originalias ir autentiškas, kai kurias jis lotinizuoja, o kai ką įvardyja lotiniškai. Ir vėlgi, kaip sakoma, visada yra pas tvirčiausias kelias sistemos kelias. Laikytis sistemos, net ir čia adverbum einant tuo keliu, buvo keblu tais atvejais, kada reikėjo kalbėti apie lotinų terminus. Sakysim, tarptautinius šiuo laikinius žodžius jis paaiškina lotyniškai. Matote, ima nacionalinę kalbą žodį ir aiškina, kaip tai yra vadinama lotyniškai. Bet kai jis kalba apie lotyniškus dalykus, jis nacionalinę kalbą neaiškina. Reikėjo daryti tam tikrą nukrypimą, išimti, kad štai pateikti lotynišką pavadinimą ir tada jau pateikti jo vertimą. Buvo sužaista taip. Tai štai pirmas toksai didelis dalykas buvo su šitais šių laikų kalbų žodžiais, kurie iš tikrųjų atrodytų irgi atskira tyrinėjimų sritis.
Tarp kitko, mes dėl laiko stokos ir gal dėl galių stokos, dėl jėgų trūkumo neparengėme, gal dar ateity bus parengta, sakysime, tų visų jo įvardintų matų žodinėlį. Čia jau būtų rimtas žodynas, rimtas mokslinis darbas, vien iš tų, ką jis sugrupuoja, matų, įvairios kalbos, įvairios tautos, įvairios valstybės, kaip ką kuri vardyje, kokio dydžio vienas ar kitas dalykas. Bet šalia šito atsiranda ir kitas, gana toksai žaviai smagus jo kalbėjimo bruožas. Taip, kad kai jis pristato vieną ar kitą temą, įveda vieną ar kitą matmenį, kalba apie vieną ar kitą dalyką, jis vėlgi lotynų kalba šnekasi su skaitytoju, tarsi su draugu savo gimtąją kalbą. Juk mes lietuviai irgi šnekėdamiesi tarpusavyje kalbame tam tikrą Ezopo kalbą. Tai yra, mes ne viską išsakome tiesmukai. Kai ką praleidžiame, kai ką, na, nutylime, tą patį daro ir jis. Ir kai skaitė korektorė tekstą, pirmas buvo pasipiktinimas, sako, tai klausykit, jūs ten tiek klaidų padarėt. Sako, taigi svoriais, svarais, sako, ilgiai nematuojami. Nes jis ką daro? Kalbėdamas ten, sakysime, kalbėdamas apie patrankos tūtą, jos skersmenį, jos diametrą, jis nusako, kokio svorio, tai yra kokio dydžio sviediniui jie yra pritaikyta. Tai jeigu tai yra 3 svarų sviedinys, tai jis yra, rašo, 3 svarų skersmens. Nelogizmas, bet jis taip prašo. 3 svarų skersmens. Pradžioj, žinoma, 3 svarų svorio sviedinio skersmens. Bet tuoj pat sviedinys baigėsi ir atitinkamai viskas eina, tarsi jis kalbėtų draugui, dėliotų viską, jo labiau, kad Seminavičius yra perdėm racionalus. Beveik viskas čia yra tikroviška, racionalu. Nėra kažkokių, beveik nėra. Yra vienas dalykas, kai jis kalba, kaip ten, sakysim, totoriai sugeba išaukti miglą. Tai vienintelis toks įdomus dalykas, įdomus pasakojimas, kur jau nepagrįstas, na, realiais, jokiais realiais svertais, realiais dalykais. O šiaip jis yra labai, labai realistiškas ir todėl perteikti tą visą jo realistišką, preciziškai, netgi nuobodžiai tokį žingsnis po žingsnio konkretizuotą pasakojimą. Tikrai yra, žinoma, turint omeny baroko periodus, tikrai yra netaip jau paprasta yra ir jį skaityti. Taigi, pirmas tas toks didelis dalykas, su kuo teko susidurti, tai vat visi šitie skaitmenys, antras dalykas, citatos. Jis cituoja apie 400 autorių. Tai galėtų palengvinti vertimą, galėtų palengvinti vertėjų darbą, jeigu tie 400 autorių būtų išversti į lietuvių kalbą. Arba jeigu nei vienas iš jų nebūtų išverstas į lietuvių kalbą. Žinoma, visada priversdavo staptelėti pats tos visos citatos. Nes iš karto pasikeičia stilius, pasikeičia kalbėsena. Vėl turi įsigilinti, apie ką ten kalbėjo. Bet žinote, nemažai citatų susijusių su šventu raštu. Irgi, žinote, šventam rašte, ar senajame, ar naujajame testamente yra kalbama apie matus. Testamentų vertimai yra ne vienas. Ir štai, kai sulygini vertimus, na, jūs iš pavyzdžių galite matyti, kai mes kalbame apie Korą. Kai kalbame apie Korą, kokių dalykų mes galime rasti, sakysime, ar Skviriacko, ar Rupšio vertimai šiuo atveju sutampa. Bet jeigu mes einame toliau, jau atsiranda, sakysime, Skviriacko vertime saikas. Saikas atitinka Korą?
netitinka korą. Juo labiau, jeigu mes judame dar toliau, atrandame ir įvardyjimą saikelių. Na štai tas, grinai tas vienas koro pavadinimas. Čia mes galim palyginti Giedraičio, Skviretsko ir Kavaliausko vertimus. Štai čia jau turime satą. Ir žiūrėkite, vienam vertime Rupšys verčia saikus, o Skviretskas saikelius. Arba dar toliau tas pats žodis, sakysim, modijus. Turėtų būti bent jau Evangelijoje suprantamas vienodai. Bet jeigu imame Giedraičio vertimą, 19 amžiaus, mes čia žinote tą posakį, kad niekas neužvožia degančio žiburio indu. Tai štai, saikas ar indas. Vėlgi šitie dalykai, ypač kalbant apie Senąjį Testamentą, ypač kalbant apie karybą, kuris ima kaip iliustraciją, ką reikia daryti. Na, buvo toks priverčiantis dalykas pateikti jo frazę lietuviškai ir tada duoti nuorodą į šventą raštą ir pateikti švento rašto išnašuose vertimą, ar ten Rupšio, ar Kavaliausko, ar Skviretsko, aišku, tų naujausių leidimų. Taip, kad šitie dalykai, tos citatos irgi ne visada pagelbsti. Puikus vertėjas turbūt sutiks su tuo, kad kartais labai gražus vertimas ir jo negali pasinaudoti. Kaip mes galėtumėm, sakysime, Eneidą ir Eneidę lyginti šiandien ir džiaugtis, kad turime keletą vertimų. Labai gerai, kad mes jų turime ir matyti atspalį vienokio ir ar kitokio, sakysime, vertimų pavyzdžio. Bet kai tai yra iliustracija, norisi tikslumų. Tai štai, sakysim, knyga, veikalas ir buvo dvi grupės iliustracijų. Viena citatos, kita, tai yra tos ištraukos iš kitų veikalų, kita jo brėžiniai, jo piešiniai, kurių priskaičiuojama apie 220 ar 30, 229 oficialiai sakoma, bet ten kai kur galima ir daugiau rasti tų piešinukų. Neretai padėjo, nes atrodo jau ir taip žmogus net plyšęs dar netitrūkęs esi nuo to suvokimo, kur kas kaip daroma, kaip kalama, kaip tašoma, kaip rišama, kaip deginama, kaip kuriama. Dar nesakai, kad ten laužiuką troboj kas nors užkūrė, kai matai, kad krosnį užkūrė. Bet yra tokių dalykų, kur neįsivaizduoji, ką jis nori tuo pasakyti. Ir todėl labai padėdavo ir man pačiam tie jo brėžiniai matavim. Bet irgi taip, kaip mokinukas jausdavausi, kada atsisėdi prie to brėžinio ir bandai išsiaiškinti, kaip padaryti tą dalyką, tą darbą, tą įrenginį. Ir skaičiuoji, matai, ir paskui jau grįžti prie teksto ir tada jau viskas aišku. Kol neįsiaiškini, važiuoji į lankas. Atrodo, tik ten ką nors, o jeigu, neduok Dieve, tuo metu kažkur reikia kitur eiti, grįžai po to vėl, va šitas dalykas buvo keblus, nes tekstas buvo toksai priverčiantis, prievartaujantis, atimantis laiką tiek, kiek jis gali atimti. O va tie visi brėžinukai, tie piešinėliai padėdavo suprasti, apie ką šnekame, ir tada jau pačiam pasidarydavo aišku, kaip reikia versti, ką kur pabrėžti, ką kur perkelti. Ir vėlgi tas vertimas visų šitų dalykų, žinoma, turėjo būti neatsitraukiant nuo to, kas buvo autoriui svarbu. Ne tik išmokyti, bet ir parodyti tuos signalinius ženklus, kurie yra nacionalinėse kalbose. Kaip žmonės tą vadina? Na, vėlgi šitoje vietoje neretai kyla klausimų, o lietuviškai kas nors ten yra? Na, kaip ir dėl jo tautybės iki šiol rungėsi ir lietuviai, ir baltarusiai, ir lenkai. Na, lenkai dabar šiek tiek gal ramiau, bet jis niekur savęs, sakytumėm, aš čia truputėlį nukrypstu, niekur savęs netapatina su kažkuria tautybė. Jis yra pilietis. Bet jis pasako mums lenkams, o mes, žiūrėkite, kaip ir čia.
originale išspausdinta ir štai. Kalba apie padegamuosius sviedinius ir tada kaip tai yra įvardyjama tuose pagrindinėse kalbose. Bent jau, sakysime, arčiau mums esančių tautų kalbose. Tai yra tiek prancūzai, tiek vokiečiai, tiek italai. Ir žinoma, kaip jis sako, o mes ugnis tai kūlė. O mes juos vadiname ugniniais sviediniais. Taip, kad tie mes, kai jis dalyvaus, sakysime, kautinėse Lietuvos kariuomenės dalyse, mes, kai jis dalyvaus, sakysime, kur nors Lenkų pusėje. Tai štai dėl tautybės taip. Bet jis visur išlieka, toksai, kaip sakyt, valstybės pilietis, karaliaus pavaldinys. Taip ir reikėtų, ko gero, įvertinti, priimti ir neieškoti konkrečios tautybės. Žinoma, liūdna, kai mes pasižiūrime į leidimus ir kaip laikui bėgant nyksta jo pavardė iš vertimų. Jeigu sakysime štai lotyniškasis, 1650-ieji yra Lietuvos bajoras. Po metų prancūziškasis, kuriam jis pats parašo didelę įžangą, yra. Dar vėliau vokiečių nėra, anglų nėra, atsiras vėl Lenkų ir žinoma, mūsų jau pačių lietuvių. Kaip padeda piešinėliai suvokti, ką jis turi omeny, kai rašo lotyniškai ir vartoja šiandieninių kalbų žodžius. Iliustracijos, nebūtinai tik brėžiniai, bet ir piešiniai tikrai yra aukšto lygio, nors jis sako, kad nebuvo patenkintas pilnai, kad jis norėjo, kad tie piešiniai būtų gražesni. Ir sako, tikriausiai skaitytojas pasitenkins bent tuo, kad yra platesnis aprašymas šitų piešinių. Norėčiau atkreipti jūsų dėmesį į dar vieną dalyką, su kuriuo irgi susidūriau ir sustojau. Tekste yra gana dažnai, berods virš 30 kartų, 33 kartus, pavartotas ar vinum crematum, ar vinum adustum, ar ten, sakysim, aqua vitae, ar aqua ardens. Tai yra alkoholis, stiprus alkoholis, kuris yra reikalingas ar ten parakui sudreikinti, ar kažkokią mišinį ruošti ir panašiai. Na ir vėl stop. Kaip pavadinti lietuviškai tą stiprų alkoholį? Labai paprasta, sakytum, degtinė. Ar tikrai vinum crematum, ar ten vinum adustum, yra degtinė? Akvardins, ar yra degtinė? Akvavyti, taip. Iš tikrųjų, tai yra degtinė. Bet esi priverstas įsitikinti, kad tai yra degtinė. Kaip tą padaryti? 17 amžiaus vidurys. Kartais norėdavosi prikelti nors vieną senelį iš kapų. Milžinu, nes kad pasakytų tikrai taip. Nes atrandi ar tą, ar kitą dalyką. Na ir čia irgi buvo toks keliukas pavaikščiojimas per praeities žodynus. Teko susirasti 18 amžiaus žodyną, tiksliau sakant veikalą, kur kalbama apie vengrų ir suomių ten kalbų lyginimą. Ir ten yra įdėtus keletą žodinėlių. Tai yra 18 amžiaus pabaiga. Ir tie žodinėliai leido eiti štai tuo keliu, ieškant degtinės pėdsakų. Jo labiau, kad, žinoma, visada galima kreiptis į jau egzistuojančius vertimus, kaip minėjau. Ir prancūziškas vertimas, ir vokiškas vertimas, na ir iš prancūziško vertimo į anglų kalbą. Tarp kitko, tas vertimas bene lengviausiai yra skaitomas. Kadangi ten daugiau eita jau atsensum, vertė jau pats specialistas karybos ir vertė ne kaip mokslinį traktatą, bet vertė kaip vadovą artileristo. Ir kai žiūri į tuos vertimus, iš tikrųjų, prancūzai verčia Eau de vie. Eau de vie tai yra
degtinė. Akvavitė. O, degtinė. Anglai verčia brandy. Vokiečiai brandwine. Tokiu atveju, kaip mes galėtumėm lietuviškai tai pasakyti. Nes iš tikrųjų, kilo klausimas, kodėl anglai ne kokiu nors viskiu, bet brandy. Greičiausiai dėl to, kad jie perima iš Olandų, o ten brand vein ir todėl turi brandy. Ar mes galime lyginti degtinę su brandy? Sakysite, čia kažkokia nerimta kalba apie alkoholį, bet iš tikrųjų tam yra reikalingi žodynai. Ir mes matome, štai rusų, vokiečių ir vengrų kalbų žodynė, mes matome, kad yra vodka vinum adustum. Ir vodka ir vatka. Toliau mes galim žiūrėti į čekų, lotynų, vengrų. Vėlgi matome palenį, vino palenį, krematum ir vinum adustum ir palinka. Palinka tai jau mūsų degtinė, jau nieks nesakys, kad palinka yra brandis. Štai tas vienam krematum. Dar toliau eina. Ateinam iki Lenkų. Atrodo, visiškai arti jums. Tas pats, matote, brandwine yra vodka. Ir vatka vengriškai. Vadins, visas šitas regionas vienam krematum suvokia ir kaip degtinė, kadangi tai yra degintas tas vynas. Na, žinoma, tada jau parkeliaujam pas mūsų garbui Sirvydą. Ir kągi jis sako? Jis irgi pateikia štai ir lenkišką, ir latinišką, ir jau lietuvišką vertimą. Pirmiausia, aišku, kadangi iki 17 amžiaus vidurio jog degtinė suprantama kaip medicininis preparatas. Sakysi to, kodėl šiandien. Na, čia jau kaip bežiūrėsim. Bet štai yra puikus paaiškinimas, kas yra gožalka. Ir akvavita. Akvavita, akvavita. Lenkai irgi turi, kaip mes sakytumėm, samanį kažkas panašaus. Tai yra vinum ex fecibus servizie krematis et adustis vulgo vinum krematum. Pše palane vino. Tai yra degintas vynas, kaitintas vynas. Degintas. Ir štai akvavita, nu, tai čia jau paaiškinimas, kad tas gyvybės vanduo reikalingas įvairiems dalykams. Ir akvavita, lenkiškas žodis, atitinkantis vinum krematum, atitinkantis ir vinum adustum, ir jau mes turime arielką. Arielką. Jau tas pats Sirvydas pateikė. A, ir per brūkšnelį degtinį. Kodėl arielka degtinį? Todėl, kad arielka ateina iš Baltarusių, iš gudų kalbos, ar ne? Ten gorilka, ar korelka. O tai iš gožalka, lenkų, iš lenkų kalbos. Taip, kad arielka yra tai, kas sudeginta. Taip, kad mes turime degtinę, kaip ir Latvijai turi degvins. Tai tarsi būtų vinum krematum, degintas vynas. Tai štai tokie dalykai darė tą teksto perteikimą. Iš tikrųjų, tokie. Kartais itin gyva, kartais itin problemiška, o kartais itin susukantį galvą. Turėjau tokį labai keistą dalyką, kur niekas negalėjo patarti, kas čia yra. Ir taip vaikštai, negali versti toliau, na, tiesiog užkliuvai. Ir vėlgi dėl tos pačios citatos. Aš bandysiu pacituoti ir norėsiu nueiti lengvesniu keliu. Kaip kai kas yra nuėję, sakysim, tie patys lenkai. Taip, čia vienoje iš pateiktų citatų kalbama apie garsą, iš kur sklinda garsas. Kadangi sutrinta į mažiausias dulkeles neteko kiaurymų, čia reikia vėl prisiminti tai, ką to paties autoriaus aukščiau pateikėme apie salietros traškėjimą. O griausmų tampa dėl oro susidūrimo, kaip ir su šauksmu, ir su tuo garsu, kuris kartais iššaukia priekaištus, kartais sukelia juoką ir kartu verčia užsikimšti nosį. Dėl garso užsikimšti nosį. Nesąmonė. Galvoja ausį, gal klaida.
Greičiausiai klaida, bet parašyta nausi. Kaip dabar išsiversti? Kaip dabar išsisukti? Nes parašyta narės. O narės, nu gal sukeistos dvi raidės. Gal ten apversta būtų aurės. Nes aurės ausis. Ir vaikštai, kaip suprasti? Garsas, kuris priverčia užsikimšti nausį. Galėtum sakyti taip, salietra dvokia, ar dar kas nors. Tu vaikštai, vaikštai, ne parašyta narės, galvojat, gal klaida. Bet vėl prisimeni, ką sakė tau studijų laikais, kad tik jums, jauniems, ištisai visur klaidus. Šiaip to tiek klaidų nebūna, kaip jums atrodo. Vaikštai, galvoji. Ieškai. Na, prancūzai parašė nausį. Anglai, nu tai iš prancūzų irgi nausį. Lenkai parašė ausį. Ką mes lietuviai rašysim? Ir paskui tik paukštą ateina, juokiesi paskui kurį laiką. Taigi čia tas garsas, kada mes pagadiname orą. Taigi užsikemšam neausis. O nosi, o toks primityvus, paprastas dalykėlis, kuris sustabdo tave. Aišku, įneša gyvybės įvertimą, pažadina. Ir kol tu jo neįveiki, kai įveiki, paskui sakai, nu, čia viskas aišku. Čiagi paprasta. Kartais aišku, labai pikta, kad negali perteikti jo teksto vadovaudamasis tuo ad verbum, perteikti jo viso teksto grožio. Sakysime, kaip jis rašo apie naujų metų atėjimą. Tarytum poetas koks nors, štai kaip jis rašo, ratas ir rutulys, kurie neturi galo, te užbaigia šį papildymą. Bet ir ne vien tik papildymą, dargi ir 1649 Kristaus metus, kurių paskutinėmis valandomis yra spausdinamos štai tos eilutės. Rydieną atneš ir naują papildymą, ir naujus metus, šventuosius ir jubiliejinius metus, trokštamus visos krikščionijos. Šiandien visa apimanti ir begalinė gale, kuriai nėra nei pradžios, nei pabaigos, pabaigė tą nuostabų ratą, kuriame kiekviena gyvybė, neiškrypdama iš nustatytos orbitos, nueina savo ratą. Rytoj jie pradės kitą, telydi laimė ir sėkmė visą pasaulį. Ir įsmeigusi mūsų širdyse ir mintyse savo meilės, kurią mums dega, skriestuvo vieną smaigalį, kitų brėž naują ratą, sužadindama mumise naujus veržlumo laipsnius, kuriais kiltume į nesibaigiančius amžinos laimės džiaugsmus ir kad išėję nuo pirmos judinančios ir stumiančios galios ribos link visų žemiškos laimės permainingumų, nesugrįžtume prie tos pačios ribos bėgdami per kvailo išdidumo arba tingaus silpna dvasiškumo uolas, bet nešami per narsumo ir ištvermingumo lygumas amžino judėjimų ratu. Štai taip jis užbaigė vieną iš papildymų, baigė metus. Ir atrodytų, žinoma, lotiniškai skamba dar gražiau, ten yra vėlgi tas orbis, tas ratas, tas pasaulis ir tarsi viskas sukasi, sugeba išdėlioti, sudėlioti taip. Atrodo, kad kitas autorius rašė, ne pats Seminavičius. Tačiau, aišku, kad tai yra tokie filosofiniai blyksniai, kurių knygoje ne vienas. Ir jie kilsteli tą skaitytoją prie kitų dalykų, juo labiau, kad kai mes kalbame apie didįjį artilerijos meną, tai yra karyba, tai yra žudimo menas. Bet vėlgi, tai yra šita knyga persmelkta vis dėlto garbės pojūčių. Turi būti garbingas. Nedaryk to, ko negalima. Nes tau reiks duoti ataskaitą Dievui. Ir Dievas tau atlygins tuo pačiu. Nors čia jau yra, paprastai mes kalbame apie raketas tik tais. Čia yra ir apie masinio naikinimo ginklą, ir apie įvairiausius kitus dalykus. Ir, žinoma, yra tam tikros pasergėjimo nuorodos, bet yra ir
receptai, kaip paruošti. O šitas dalykas buvo dar vienas akmuo po kaklu, įrentis per šituos brūzgynus, ko tik ten nėra. Ir įvairios cheminės medžiagos, įvairūs elementai, įvairūs augalai, įvairios, na, galiu paskaityti, kaip reikia daryti tuos nuodingus sviedinius. Ko reikia įdėti? Na, jūs grįžę namie galėsit patys pasidaryti. Ir suprantu, kad ne visi knygas turite, bet paklausysite, čia nesudėtinga. Čia nesudėtinga iš tikrųjų tas visas. Na, prie ką tik minėtų galėsi pridėti sultis išspausęs iš šių mirtį nešančių ir nuodingų žolių. Plukės, vėlyvio, nuokanos, sprigės, drignės, baklažanų. Baklažanas bus suvokiamas kaip nuodingas augalas. Tuo metu mandragoros, baltosios ir mėlynosios kurpelės, balandos, šilagėlės, vėdryno, vaisinės, šunvišnės, jūrinio svagūno, kukmedžio, nuodingojo vėdryno ir kitų paprastų į šitas panašių žolių. Tam pačiam blogiui taip pat pasitarnaus ir tokie milteliai. Sublimatas, baltasis arsenas, auripigmentas, cinoberis, švinraudė, o taip pat ir tulžingų bei nevaisingų moterų mėnesinių išskyros, pelės, katės ir lokios smegenys, pasitusio šuns putos ir šikšnosparnio kraujas, aliejus, kuriame paskandinta daug naminių varų, gyvsidabris, taip pat dervingasis vijoklis, kartusis arbūzas, karpažolė, vienas ir kitas čemerys, paprastasis žalčialunkis, ricinmedis, didžiosios karpažolės luobas, nuodingasis činčiberas ir daugybė kitų. Aišku, čia galima skaityti ir skaityti ir skaityti, ko tik ten nėra. Žinoma, kai kur mums atrodo baisu, kaip elgiamasi su gyvūnais, kaip, sakysim, reikia elgtis su rupūžėmis, kad ištrauktum kuo daugiau nuodų, kaip jas reikia sutalpinti tam tikrą puodą ir po to kaitinti, ir kada reikia įpilti kokio nors ten skorpionų aliejaus, kad galima būtų jas pagirdyti. Tai štai šitie dalykai irgi buvo nelengvas, kietas, tiksliau sakant, riešutėlis. Kalbant net ir apie tokį visiems ko gero žinomą dalyką kaip kamparas. Nes ten rūšys, kilmė. Kaip atpažinti, ar jis yra nepadirbtas, ar jis yra tikras. Ir tie visi komponentai, kurie sudaro vieną ar kitą mišinį, nes norint iš tikrųjų padaryti menišką tą artileriją, reikia labai daug įvairių medžiagų. Na, o žodynų ir žinynų šiandien mes dar turime neapščiai, kur galėtume tuoj pat surasti, kas kur auga, ar kas kam tinkamas, ar kas kam naudojamas. Na ir čia, šitoj vietoj, vėlgi tenka apgailestauti, kaip ir vėl kai kurių kitų veikalų. Jeigu jis būtų pasirodęs lietuviškai šitas veikalas prieš kokius 3 ar bent 200 metų, ko gero mūsų kalba būtų daug turtingesnė, turint omeny tiek augalų įvairovės prasme, įvardėjimo prasme, tiek ir elementų ar mineralų prasme. Anksčiau mes būtumėm galbūt ir šitoj vietoj pakilę į inteligento lygmenį. Nebūtų reikėję 20-ame amžiuje išradinėti naujų žodžių, kurti naujų žodžių. Taip kad Semenavičius ir čia išlieka praktiškai pirmtaku. Iki jo mes nežinome jokio kito veikalo, kur būtų tiek susisteminta, tiek sudėta į vieną kūrinį įvairiausių žinių iš įvairiausių sričių. Ir dar vienas dalykas. Sakysime, penktoji knyga. Tai yra puikus antikos kultūros, susijusios su karyba, su triumfais, perteikimas vienoje vietoje, remiantis gausybę citatų. Ir šiandien, kalbant apie triumfo eisenas, triumfo procesijas, mes galime remtis juo.
Čia yra viskas sustiguota, sudėta, aprašyta. Puikiausiai, sakysime, mes žinome žodį ovacija. Bet kas tai yra? Na, žinom, kad tai yra plojimai. Bet plojimai yra aplodismentai. Ką bendro ovacija turi su avim? Tai kaip tik nuo avies ir yra ovacija. Aukodavo avį. Tai yra mažesnis triumfas, mažesnė iškilmė, negu, sakysim, tas didysis triumfas, kada jau aukojami jaučiai. Tai štai ovacija avies aukojimas, mažesnis triumfas, taip, ten, žinoma, būdavo kitaip lydima į aukojimo vietą ir taip toliau, visą tai aprašo, aš tai, tai tik tiek, kad vieną kitą pavyzdį. Bet medžiagos tikrai yra apstu, medžiagos yra gausu, kalbant apie antikos, tuos visus reliktus. Dar vienas dalykas. Seminavičius visame šitame veikale išlieka antikinių karybos mašinų šalininkų. Jis kalba, kad taip, mūsų Marsas, tas vokiškasis Marsas, tas ugnies Marsas padarė didelį perversmą. Kad mes dabar galime tiesiog vienu ypus sunaikinti visą miestą. Bet senovės mašinos, ar tai būtų katapultos, ar balistos, ar taip toliau, šiandien galėtų būti naudojamos ir jis daug kur jas paminė ir paminė primiktinai, suprasdamas, kad daug kas iš jo pasijuoks. Daug kas iš jo pasijuoks ir tas juokas gali nuskambėti, na, kaip jis sako, nemotyvuoti. Nes ypač apgulčių metu, kada reikia paimti miestą, miestą be savo nuostolių, be savo pusės nuostolių, juk galima panaudoti balistas arba galima panaudoti katapultas, kad galima būtų apšaudyti. Ir vėlgi šitoje vietoje ne vien tik šūviai, greunantis šūviai yra tinkamas dalykas, bet ir bakteriologinis karas. To jau čia yra. Tai patirtis yra to didžiojo maro patirtis. Ir patirtis yra iš tikrųjų tokia didelė, kad jis daug kur apie tai rašo. Kai jis rašo apie raketas, daugia pakopęs raketas, iš tikrųjų tos raketos skirtos ne karui. Jos skirtos menai, skirtos pasilinksminimui. Skirtos įvairioms progoms, ar tai būtų triumfas, ar tai būtų vestuvis, ar tai būtų draugų puota, ar ten būtų koks įžengimas į sostą ir panašiai. Tai raketos tam yra skirtos, kaip mes dabar matome raketas šaudant per naujosius metus. Karui yra kitos priemonės. Dabar, kodėl jis kalbėdamas apie karą, čia visą šitą šneką, kalbėdamas apie karą, kodėl jis rašo ir apie raketas bei pasilinksminimus. Iš tikrųjų, kaip ir dabar, taip ir anais laikais, reikėjo gebėti save parduoti kuo brangiau. Tai yra savo gebėjimus, savo žinias. Tai jeigu nieks nekariauja, ar mes matome kokį nors artileristą, jis matomas tik tada, kai šaudo. Tai kad jį matytų ir taikos metu, būtina organizuoti puikius renginius, kur visi žavėsis tavo darbu ir aišku tave samdys. Ir štai tas gebėjimas organizuoti įvairiausius renginius yra įmanomas tik tada, kai puikiai išmanai artileriją ir puikiai supranti suvoki kultūrą bei antikos palikimą. Be viso to yra tuščias dalykas. Tu gali sukviesti publiką šaudyti, bet jeigu tu neparengsi dekoracijų, arba dekoracijas parengsi neskoningai, tu nepelnysi dėmesio. Dar vienas dalykas. Pelnyti dėmesį yra viena. Toliau reikia gebėti ir pateisinti lūkesčius jau karo lauke. Šitas irgi yra akcentuojama. Bet esminis dalykas Semanavičiaus šitame veikale yra pasidalijimas žiniomis.
Pasidalėjimas žiniomis su visais. Tai ir yra publikuojamas veikalas tam, kad bet kas nepriklausantis, tai uždarai artileristų bendruomeniai, tiems pasišventusiems, galėtų pasinaudoti. Ir sakysime, kaip jis užbaigia patį veikalą, kam jis jį skiria. Aišku, pati pabaiga vėlgi suskamba kaip ir dera baroko veikalui. Kai jis užbaigia veikalą, o po to dar yra pasiteisinimas savęs. Veikalas baigtas. Pabaiga tokia. Pradžiai be pradžios, pabaigai be pabaigos, dienai be nakties, darbininkui be atlygio, kūrėjui be nuostolio, žinojimui be mokslo, triumfuotojui be karo, amžinybei be akimirkos, gyrius, garbė ir šlovė. Ir tada jau eina jo pasiteisinimas. Troškome, mielas skaitytojau, tik vienintelio, kad šis pirmas mūsų proto vaisius gimtų ir į tavo akivaizdą patektų, kiek žmogaus galimybės leidžia tobulas ir visiškai užbaigtas. Bet to, ką galbūt suklydome dėl įprasto visiems mirtingiesiems silpnumo, įsismelkė kažkokia aklumą, kuri vis dėlto liko nepastebėta arba mūsų uolaus stropumo, arba dėl neįpratusių prie mūsų rašybos ir kruopštumo spaustuvininkų tamsumo arba nerūpestingumo, bet nėra visiškai nekaltas ir korektorius, kurio pareiga buvo mums nesant iš šio kūrinėlio išvalyti spaudos klaidas. Kaip ten bebūtų, atleisk mums ir atmink, kad mes esame žmonės. Ir labiau pastebimus kokius nors prasme apsunkinančius bei trukdančius skaityti dalykus, kurie mums pasitaiko ir ko rašykliu neištaisime, ištaisyk taip. Duoda korektūros klaidų atitaisimą. Užtikęs kitas klaidas, skaitytojas galės papildyti. Taip kad bendru darbu mes galime tobulinti visą šitą veikalą. Dar vienas dalykas, į ką reikėtų atkreipti dėmesį, kas mane nustebino. Tai yra, vėlgi, kaip atrandome ir istoriją. Ir istorija šitame tekste, jos mokytis, nes iš istorijos žinojau, kad Jonas III Sobieskis po 1683 metų mūšio prie Vienos, po pergalės prie Vienos, davė popiežiui ataskaitą, na, perfrazuodamas Gajų Julijų Cezarį. Veni, vidi, Deus, vicit. Atėjau, pamačiau, Dievas nugalėjo. Ir 1683 metai. O dabar verčiu ir žiūriu, kad tie žodžiai jau yra čia. Baigė vieną iš knygų jis taip. Ir kad viską, kas iki manęs įmantriu stiliumi buvo kitų aprašyta, išreikščiau trumpai. Atėjome, pamatėme ir Dievas nugalėjo. Venimus, vidimus, et Deus, vicit. Taigi, buvom įpareigoti, vertim, išvertim, prispausti. Ir paleidom į gyvenimą šitą knygą, bet su korektore juokavom. Ir dirbo prie jos. Sako, įdomu, kiek Lietuvoj žmonių perskaitys šitą knygą. Sakau, tikrai žinau du. Aš ir tu. Na ir žinau dar vieną. Vienas garbus žmogus, kuris laiko save Semanavičiaus ant pro vaikaičių, irgi paėmė knygą, ją perskaitė ir man rašo. Klausyk, nesupratau, aš ten jokios artilerijos neradau. Iš tikrųjų, ta pirminė artilerijos prasme, jos čia kaip ir nėra. Tai yra menas. Ars magna.
artilerijai. Juk ne artilerija magna, bet ars magna. Na, o man liko širdy vienas dalykas, ko nepadariau taip, kaip norėjau. Dėl gimtosios kalbos. Nes yra jo terminas pirabolista. Yra artilerista. Yra pirotechnikas taip. Bet lietuviškai mes pirabolista sakyti negalime. Prisipažinsiu, knietėjo įvesti žodį. Bet pasitenkinau kitų mažmašių. Bezmeina įdėjau. Jeigu kas svartysit, kur nors, ten yra apie svarstyklės, apie svarščius. Na ir vienas ten, iš tikrųjų, pagal visą situaciją galima įdėti bezmeina. Na, bezmeina vyresniai supranta. Jaunimui svertuvas. Bet ten svertuvas arba bezmeinas. O taip, kaip jis sako, ką padarėme, įvertins skaitytojas. Bet kaip ir matėte Semenavičiui, pats geriausias dalykas, jeigu nepatinka, sėst ir išverst. Taigi, ačiū, jeigu klausimų turit, prašom.